Sveiki atvykę į Violetos ir Biblijos svetainę. Aš Gedvinas, svetainės vadovas. Su komanda dirbome labai ilgai, labai smarkiai, kad jums patiktų šitą svetainę. Ir tikimės, kad tikrai patiks. Tikimės, kad nenuvylime jūs. Sukūrėme daugiausiai įvairienybių ir taip toliau. Na ką, lauksime jūsų atsiliepimų ir taipogi prisijungimo prie mūsų fanų grupės. Iki ir sėkmės. Gedvinas su visa komanda.